Nu ką, tai labas rytelis, brangų žiūrovai. Ryts puikiai prasideda. Šiaip jau vakarą žinojau, jau žinios pradėjo eiti apie Prigožiną. Tai geras naujienas. Čia gal devulis atsilygino už bitutę, ką bandžiau prikelti. Va, tai pasaulis tapo geresnis, man atrodo, vakarą. Kažkiek tai. Va, šį vakarą tą progą Baltijos kelią čia daug gavom visokių ir sraigtasparnis į Ukrainą atskrido, ir S-400 progą Kryme. Tai čia žinias, aš tai seku, nežinau, daug kas gal jau čia nebesektų žinių, aš tai kiekvieną dieną skaitau viską ir seku visą žinias. Va, tai gal tik nekomentuoju, bet čia tai dovanų gavom, žodžiu, kažkas čia toliau bus, aišku. Čia baigsis, ar nesibaigs geruoju. Va, o mano fronte tai kas? Jau 11 sain toj, važiuosiu. Iškrojimo čia apie 300 kilų su kapeikom. Dar turėsiu daug laikų po iškrojimo, tai pusę maždaug. Tai padirbėsim dar. Ką judėsim? Atvažiavau čia į uostą. Glūdijų dabar kurta Jutlandija čia. Tai firma vadinas, čia remontai. Sukite kairį. Daug čia tų Jutlandija visur, nesuprasi, kur reikia čia kažką pasigauti. Atsimenu, jūs rodo ten kažkur toli. Prie jūros kairiai pusėj. Žodžiu, reikia pagrybauti čia uostę. Biškį. Čia daug sandėlių visokių. Viską. Nelabai aišku, kur važiuoti. Po 300 metrų sukite kairėn. Kai nežinai. Sukite kairėn. Nu va, čia kažkur atvažiuoju. Reik susirasti kokį karistą. Čia vėjo jėgainių detalių pridėta. Sukite kairėn. Reikia, kad kažkas man tas gelžgalių švelerius iškrautų. Niuks neblogs lipkeris. Einu pašnekėti. Nu va, prisidaviau į ofisą. Dabar mane kariuks lyč. Kažkur iš kitur išsikrauti reikia. Ten kažkokios statybos buvo, tai gal statybos kokios. Dešinė teritorija. Atidarė vartus karist. Galim bus įvažiuoti. Čia aikštutį. Ir išsikrausim. Bet ne viską. Čia kažką, kažkur dar kitur. Pusė čia, pusė kitoj vietoj dar.
boksą parodė. Gerai, einam atsidaryti. Nu va, iškrovė gelžgalius, važiuoju krautis. Šiandien 4 dar pakrovimus davė. Nu, kada baigsis tie pakrovimai po daug, kažiai, galėtų baigtis. Bet yra kaip yra, važiuojam krautis. Šiandien vakare kelts vėl išvedė, tai nu, kilometražas geras gausis. Viskas liuks. Pilna darbo diena. Negali sakyti, skūstis kažką, tai bent jau susirink. Kilometrai. Judam. Atvažiuoju pakrovimą. Čia jau esu buvęs ne vieną kartą. Čia akustinės tas plokštės kraunam. Kiek atsimenu, liktais per abu šonus kraunam. Jūs pasiekite savo kelionės tikslą. Čia man nedaug, tik tais 12 mažų paliečikių. 3 metrai už 100 metrų. Reikia tokius ženklus atkreipti dėmesį. Tai va, tai man čia nedaug ten kraun, tik 2 metrai priekabai bus. Tai... gal per vieną pusę išės pakrauti. Jeigu per 2, tai irgi netragedija, nes... nes tik 2 metrai. Va, susirasti karistą reikia. Visa. O kokia gera priekaba. Žiūrėkit. We move it all, just married, matot? Gars. Einu karistą ieškoti. Nu va, kaip ir nepasisekė per abu šonus. Pramečiau diržiuką. Nu bet kai tik vieną sekciją atidaryti, tai nieko baisaus. Viskas kaip ir normaliai. Čia tą aukštesnę pasirišau. Čia tai nereikia. Nesvarbu čia. Nenudrips. Tai va, užsidarom, varom toliau. Greitai čia. Nu ką, atvažiuoju į pakrovimą. Čia kažką nedaug reikia pakrauti, čia 600 kg. Akmenų prisidėjo čia. Taip žieka buferio kokią nenumuštų. Kokie bjaurų žmonės. Čia patamsiai iš visą naktį, jeigu vakarą atvažiuojate. Gali susirinkti tas akmenis čia. Nelabai čia matos. Va, reikia susirasti, kur pasikrauti. Kaži, kas čia bus? Važiavau čia į miestelį krautis, čia uoste tokiam iškišulį krausios žemėlapį žiūrėjau. Čia kažkokia šventė vyksta. New Kobing miestelis. Kažkoks blusturgis, čia nežinau. Labai daug čia visko vyksta. Daug mašinų, daug žmonių. Važiuoju Bolt. Ne, šiaip moteriškas su žydru motoroleriu. Galvojau Bolt. Va čia kažkas vyksta įdomus. Atostogas gal vyksta čia. Po 200 metrų. Retai tiek Danijai į miestelį kokiam pamatysi veiksmą tiek. Ekskursija, o laivelis. Meridians stovi. Laikykitės dešinės.
labai žiūrėti reikia, atvažiuoju čia daug visokių traškučių, tai čia turiu meni traškučius, tai visus jau ne tik dviratininkus, belekas čia. Visi bando nusižudyti lentvo ratais dažnai. Pirma Vilsund Blue. Kitoje pusėje irgi jūra, čia tokiam pačiam įsirėžęs į vandenį toks iškišuliuks. Šešias paletės čia turi mesti. Sakė, važiuot aplink kažkur tai. Aplink raudoną pastatą. 400 metrų. Atrodo, kad su refu į žuvyną atvažiavau. Toks jausmas. Metrų, tai dar nepravažiavau turbūt 400 metrų. Nu, turbūt čia kažkur. O čia kažkas vyksta. Karistą va jau matau. Kur čia važiuot man? Nežinau. Kur turės pakrauti. Papjauni grybą ir viskas. Žuvins čia kažkoks. Mm.
teistas pasitiks mane. Nu ką, visgi pravažiavau aš tą rampą, kur reikėjo, bet čia 400 metrų tikrai nebuvo. Įmetė čia man žuvies konservų. Kelias paletės, 6. Galim minti toliau. Viskas normaliai, užsidarom. Čia dabar dar viena vieta yra netoli, čia už kelių kilometrų. Pasikrausiu ir link kelto. Nu ką, užsuku link paskutinio pakravimo. Šiaip gali būt, kad dar ne paskutinis bus. Bet tikiuos, kad paskutinis. Kažkokia tai agro. Po 700 metrų pasieksite savo kelionės tikslą. Žemės ūkio produkcija kažkokia pasikrausi, va čia. Ne čia, toliau kažkur. Danijoje tai klesti žemės ūkis. Viskas sužarta. Po 300 metrų pasieksite savo kelionės tikslą. Va, po kairę mano pakrovimus. Čia dabar į kairę sukti negalim, matau. Ar galim? Kažkaip įdomiai ženklas. Su raudonu sunkvežimiu nupiešta. O čia nupiešta su raudonu sunkvežimiu ir nubrauktas. Tai čia kaip suprasti. Jūs pasiekėte savo kelionės ten, kur raudonu sunkvežimis tiksla. Reikėjo sukti. Blemba, kaip jie taip padaro ženklus, nesprant. Reikia apsisukti už. Nu gerai, dar kart žiūriu į ženklą. Apsisukau, buvo aikštelė. Raudonai apvesta, kaip draudžiama važiuoti. Abu du ženklai, vienas tik nubraukts, o kits nenubraukts. Bet turbūt reik ten, kur apibraukta važiuoti. Kur nenubraukta. Fabrik. Sukam į fabriką. Kągi, atvažiavau parkingą, į keltą nespėjau šiandien, laikai baigės, 10 nebeturiu, o dar 80 km iki kelto.
Tai šiandien taip daug pravažiavau, 600 gal kokius, bet nu kaip, normaliai pravažiavau, bet per 9 valandas. O, kažkai, vėl baikeris važiuoja. Čia jau nemažai tokių su elektriniais tais vežmėlis. Va, tai kažkaip nedaug, bet per daug kaimų visokių, tai žodžiu, daug stabdymusi, tai niekad toli taip labai nepravažiuoja, atrodo, 9 valandas turėtų daugiau užtekti. Bet yra kaip yra. Ką galime eit pamėguoti, rytoj 8 kelti, normaliai smaguosiu, dabar da tik 7 Lietuvoje, tai čia da tik 6. Tai man prieš kokias 2 valandas išvažiuoti reikia ir normaliai bus. Keltų bilietų ofisas tik nuo 7 atsidaro, tai pats tas. Ant 7 reikia būti. Tai va, tiek ką blogai, ką rytoj jau tikrai neišsikrausiu, bet aš viską vis tiek neišsikrausiu. Tai. Taip ar taip. Tai va, tai dar kartą pasidžiaukim už vakar dienos, puikia vakar diena. Šiandien irgi gera diena, viskas gerai. Ir ką, kritus. Ačiū, kad žiūrėjot.